Lapkričio 9 dienos ketvirtadienio laidoje. Seniūnijos darbuotojai šį rudenį kur kas greičiau tvarko miestą. Išplėstinėme bendruomenės sveikatos tarybos posėdėje buvo kalbama apie tai, kaip sumažinti kūdikių ir vaikų mirtingumą. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje su kraštiečiai susitiko rašytoja Undinė Radzevičiūtė. Jau ir Kėdainiuose atidarytas Antėjos laboratorijos procedūrų kabinetas. Seniūnijos darbuotojai šį rudenį kur kas greičiau tvarko miestą. Skverų parkų nenukloja daugybė lapų. Tai, sakyčiau, yra tikrai labai didelė pagalba, kadangi akivaizdžiai šiemet sekasi iš tikrųjų iš viešųjų erdvių. Tų plotų, sakykime, kur gali technika, kur lygesni tie plotai, tai akivaizdžiai greičiau mes juos tvarkome. Iš kitos pusės galiu pasakyti, kad įsigijome antrą lapų putyką, kur labai pasiteisino prie kultūros centrų, kur, sakykime, nuo Lakštingalo ir Basanavičiaus gatvės sankryžoje esantis status labai šlaitas, virš kurio kultūros centras mūsų stovi. Tai vat, nuo ten lapus labai dviem vyram labai pavyko, sakyčiau, operatyviai juos nupūsti žemyn. Kadangi šį savaitę, aišku, labai dėkinga vien dėl to, kad lietus nelyja, tai vat, lapus duoda iš tikrųjų mums tvarkyti. Ir turėdami vat, kelis tos lapų putykus, dabar turėdami savo seniūnijos traktoriuką, kuris mechanizuotai gali surinkinėti iš viešų erdvių tos lapus. Ir aišku, labai jų irgi ta, kuri prižiūri miesto žaliosius plotus, jiem pagal sutartį, jie taip pat privalo, pagal mums nurodytas užduotis, taip pat rinkti iš tam tikrų erdvių tos lapus. Tai vakar kooperavom visas jėgas į vieną vietą ir Basanavičiaus gatvėje, sakykime, prieš vaikų tos namelių saulutė, būtent tenai tas plotas labai tvarkėsi. Iš kitos pusės, aišku, šiuo metu eina už pašalpas atidirbantys žmonės ir jų į dieną būna kažkur tai orientacinė apie 20, daugiau mažiau, taip tai sakykime. Tai vakar visa ta teritorija buvo sutvarkyta, jau šiandien dienai Basanavičiaus gatvėje važiuojant iš tikrųjų matosi, kad lapai, sakyčiau, aš esu patenkintas iš tikrųjų, kaip lapai šiame tvarkosi viskas, nes kad ir vakar po pietų traktoriukai suvažiavę į tilto gatvę, tarp tilto gatvės ir Smilgos upelių prie tų vadinamų skulptūrų, tai akivaizdu, kad jie tenai be žmonių rankų nuvažiavę, akivaizdus plotas matosi, kad nurinktas. Manau, kad jeigu orai netrukdys mums, tai mes šiemet labai greit susitvarkysime su lapais viešos erdvėse. O kaip bendrijos, ar prisideda? Bendrijos, kaip pasakyti, turime mes tą informaciją seniūnį, kadangi yra bendrijos, kurios prašo iš mūsų maišų, pagal tai galime spręsti, kad bendrija suinteresuota taip pat prie savo namo aplinką susitvarkyti, kadangi iš tikrųjų gaunasi toks kaip ir draugiškas bendradarbiavimas tarp seniūnijos ir tos bendrijos. Ta bendrija, kuri savo teritoriją susigrėbė ir sudėjo lapus į seniūnijos maišus, seniūnijos darbuotojai juos išveža. Tačiau turime tokių namų, kaip pasakyti, kur ne vien tik Kėdainių būtų administruojami tie namai yra, bet yra ir bendrijų, kurių pirmininkai iš tikrųjų ignoruoja šitokį darbą, tikėdamiesi, kad viską gali tik seniūnija atėjus padaryti. Manau, kad neturėtų vyrauti tokią nuomonę, nes kaip ir nekartai susakęs, jeigu norime, kad miestas būtų gražus, turime visi prisidėti prie to, kad jis būtų gražesnis. Tame tarpe šiuo metu būtent tvarkant lapus prie daugiabučių namų. Taip pat skubama suremontuoti daugiabučių namų kiemus, Jono Basanavičiaus gatvės šaligatvius, kol neprasidėjo lietus. Vyksta, kaip pasakyti, turbūt jau nors ir lapkritis prasidėjęs, tai jau visiškai pabaiga eina daugiabučių kiemų asfalto duobių remontas. Remontuojama yra Dobilų gatvė Lipliūnų kaime, Nuokalnės gatvė darbai yra prasidėję, Basanavičiaus gatvė šaligatvių remontai prasidėję taip pat vyksta, tai tokie pagrindiniai turbūt dabar sakyčiau. Bendruomenės sveikatos ir Kėdainių rajono savivaldybės bendruomenės vaiko teisų apsaugos tarybos posėdyje svarstyta, ką daryti, kad mūsų rajone būtų išvengta kūdikių ir vaikų mirčių. Pakvietėme sveikatos ir socialinės apsaugos komiteto narius, švietimo atstovus, kalbėsimės mums skaudžia ir aktualia tema – vaikų ir kūdikių mirtingumas. Šią temą jau kalbėjome pavasarį siaurame bendruomenės sveikatos tarybos posėdyje, kadangi rezultatai, kuriuos pateikė pirminės sveikatos priežiūros centro direktorių Audronė Rimkevičienė, iš tikrųjų privertė susimastyti, nusprendėm, kad turime grįžti prie šio klausimo ir vėl kalbėti tik tai jau platesnėme rate. Yra tos aplinkybės, kurių mes negalim pakeisti. Tai yra įgimta patologija, tai yra nelaimingi atsitikimai. Tačiau manau, kad visų politikų,
visų mūsų suaugusių žmonių rajono uždavinys yra visomis įmanomomis priemonėmis sumažinti vaikų savižudybių skaičių, pasirūpinti nėščiųjų sveikatos priežiūrą, kad jinai būtų dar aktyvesnė, dar intensyvesnė, galbūt bendradarbiaujant su socialiniais darbuotojais, skatinti tas moteris, lankytis moterų konsultacijoje, kad mažyliai gimtų sveiki, be kažkokių ypatingų sveikatos sutrikimų. Nagrinėjant atskirus atvejus, galbūt tie skaičiai nėra tokie dideli, tačiau priežastys, dėl kurių mūsų vaikai miršta, vis tik tai yra labai svarbios, aktualios ir reikalauja sprendimų. Pasak pirminės sveikatos priežiūros centro direktorės Audronės Rimkevičienės, gydytojai padaro viską, kad mažyliai gyventų. Deja, dažnai artimieji nepasirūpina vaikais. Pagrindinė kūdikių mirties priežastis yra pati įvairiausia įgimta patologija, nuo labai sudėtingų, daugialypių, daugybinių apsigimimų iki tiesiog pavienių sunkių įgimtų ligų. Kalbant apie vaikų virš metų ir vyresnių mirties priežastis, didžiausia problema vis tik yra nelaimingi atsitikimai, skendimai, autoįvykiai, kritimai, žodžiu, nelaimingi atsitikimai arba savižudybės, kas irgi yra labai skaudus dalykas. Analizuojam kiekvieną, tiek kūdikio, tiek vaiko mirties atvejį, ieškodami priežasčių ir stengdamiesi surasti tas priemones, kurios galbūt galėtų turėti įtakos tą situaciją pakeisti. Dėl ūmios ligos gydyto vaiko mirtis tokios mes neturėjom. Per paskutinius 10 metų jos nebuvo. Tai buvo arba staigi mirtis ir reanimuojamas, kai reanimacija nebuvo sėkminga, arba tiesiog užsitęsęs sunkus lėtinis įgimtas susirgimas. Reikia problemų ieškoti visuomeniai. Be jokios abejonės, turbūt mūsų visų gyvenimo būde. Mūsų maiste, kosmetikoje, daugybė kitų dalykų, toj chemijoje, kuri mus supa kasdien. Vienas iš svarbiausių valstybės ir žinoma Kėdainių rajono savivaldybės uždavinių yra sustiprinti motinos ir vaiko sveikatos priežiūrą. Tačiau vien medikai visko nepadarys, tam reikalinga visų tarnybų ir seniūnijų, ir socialinių darbuotojų, ir vaikų teisų apsaugos specialistų bendras darbas. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje kėdainiečiai susitiko su kraštiete apdovanota ES literatūrinė premija rašytoja Undinė Radzevičiūtė. Man buvo 35 metai, kai aš savęs paklausiau, kas aš esu. Kadangi tuo metu man buvo vidinė krizė, tas atsakymas buvo labai svarbus. Ir aš atsakiau rašytoja. O ką parašėjai? Ir tada paaiškėjo, kad nieko. Ir problema buvo ta, kad ne tik, kad nieko neparašiau, bet ir nieko neperskaičiau. Tai turbūt pirmieji 10 metų buvo mokymas skaityti ir mokymas rašyti. Žinot, tuo laikotarpiu aš nors skaičiau mažai, bet labai daug žiūrėjau autorinio kino. Tai reiškia, kad vieną kartą žiūrėdama prancūzų absurdo komediją, ten vaidina Depardjė ir Bernardas Blyje, o komedija buvo Bertrano Blyje. Vadinasi sausi pusryčiai, oro uostas tuščias, jame sėdi Depardjė, prie prieina Bernardas Blyje, atsisėda šalia. Depardjė jį pasižiūrė, sako, jūs man nepatinkat. O Bertranas Blyje jam sako, jūs neteisus. Ir tą akimirką aš supratau, kad aš esu rašytojas, kad aš galiu parašyti, netgi geriau. Sakysim, ir tai buvo pati pradžia. Rašytoja pristatė ir savo naujausią romaną, nominuotą 2017 metų knygos rinkimuose Kraujas mėlynas. Įžanga šių laikų, o toliau eina pasakojimas apie 15 amžių. Tai įžangoje yra 100% tiesa, o 15 amžiui, tai yra, kadangi vis dėlto surinkti medžiagą jie išeina tik iš nuotrupų, tai yra 90% tiesa. Tai reiškia, kad, ką reiškia tai? Tai reiškia, kad yra du faktai, tarp tų dviejų faktų, sakysim, tu supranti, kad jie nesijungia. Nu, sakysim, kažkas vedasi Livonijoje, po pusmečio miršta Graikijos salose.
kad nukeliauti iki tų salų reikalingas pusmetis. Vadinasi, iškeliavo iš karto po vedybų. Vadinasi, ir kodėl iškeliavo? Tu turi rekonstruoti faktus. Tai yra faktiškai kaip detektyvo darbas. Undinės Radzevičiūtės mama istorijos mokytoja. Tad rašant istorinį romaną, teko išklausyti ir jos patarimų. Mes su mama ginčiamės. Jis sakė, kad taip negalėjo būti. Aš jai pateikiau tiek šiuolaikinių rusų istorikų duomenis ir požiūrį tiek šiuolaikinių Amerikos istorikų požiūrį, kad yra taip. Jie labai piktinas, bet paskui, kai skaitė knygą, jie atrodė, kad viskas yra labai gerai. Tai jūsų giminės istorija. Taip. Todėl ir sakau, kad visa įžanga yra 100% tiesa. Ta prasme, kodėl aš ją parašiau, kaip mano tata sakė, kad skambino mano mamai ir sakė, kad Undinė ant visko nusispjauti. Ta prasme, kad visiškai nesirūpino šeima ir neieško giminių. O ieškojimas buvo labai sudėtingas, nes ta mūsų šeima atvyko iš Kurlendijos. Kurlendija, dabartinė Latvijos teritorija, Kuržemė, tuo metu priklausė vokiečiams ilgus amžius. Ta prasme, tas miestas vadinosi Mitau, vėliau jis vadinosi Jelgava. Knygų Frankburgas, Baden-Badeno nebus, Žuvis ir drakonai ir dar daugelio kitų autorė pasakojo, jog džiaugiasi gražėjančių gimtojų miestų ir grįžusi būtinai pasivaikščiojo jo gatvėmis. Grįžtu labai retai, bet labai jaučiu didelį malonumą pešiomis prasieiti iki parko, tarp miško ir parko, nueiti prie minareto. Tie dalykai mane labai jaudino. Jau ir Kėdainiuose atidarytas Antėjos laboratorijos procedūrų kabinetas. Visi norintys gali atlikti kraujo ir laboratorinius tyrimus, pasiskiepyti, taip pat teikiamos nemokamos gydytojo konsultacijos. Atliekami laboratoriniai tyrimai ir visa veikla orientuojama į diagnostiką. Tai yra diagnostika savalaikė, kol dar jaučiamės gerai. Diagnostika, jeigu mes jau pasijutom blogai, reiškia iš tikrųjų nustatyti tikrąją ligą, tikrąją diagnozę. Ir jeigu gydom, tada būtina ligos monitoringui, ar iš tikrųjų teisingai parengtas gydymas, ar jisai veikia tas gydymas. Tai viskas, kas iš kraujo, viskas, kas iš kitos medžiagos. Ir šiandien dienai apie 80% visos informacijos apie žmogų būtent galima gauti iš laboratorinių tyrimų. Tai yra objektyvūs tyrimai, tai nėra subjektyvų, kai pacientas skundžiasi, kažko neišsako arba pasako kažkaip ne taip, kad gydytojas nesupranta ir iš tikrųjų sunku rasti diagnozę tinkamą. Tai čia yra skaičiai, yra koncentracija kraujo medžiagų tokia, kokia jinai yra ir iš to darom išvadas, kas vyksta mūsų organizme, kaip jisai veikia, kaip jisai dirba. Ar nesirado kažkokių pašalinių nereikalingų medžiagų, kurios atsiranda ligos metu, ar viskas funkcionuoja normaliai. Tai vat būtent laboratoriniai tyrimai, tai yra mūsų organizmo veikimo veidrodis. Šiandieniniai laboratorijai reikalinga labai rimta įranga, automatizuoti visi procesai tam, kad išvengtume žmogaus klaidų, nes kaip žinome, kuo daugiau žmogaus rankų, tuo galima daugiau suklysti. Tai mūsų laboratorija yra visiškai pilnai automatizuota. Tai reiškia, kad visi procesai yra sujungti automatiniu būdu, atlieka tyrimus robotai, automatinės mašinos ir išvengiame labai daug žmogiškojo faktoriaus, dėl ko iš tikrųjų eliminuojam klaidas. Ši laboratorija yra vienintelė Pabaltijoje, tokios Lietuvoje dar nėra. Iš tikrųjų labai norim ją pačią parodyti, kaip tai atrodo. Ir jeigu palyginimui prie tokių kiekių, kiek atliekama tyrimų pas mus laboratorijoje, o jų atliekame apie 12 tūkstantį per dieną, tai reiškia ištyriam apie 5-7 tūkstančių žmonių. Tai yra didžiulė atsakomybė ir be abejo kokybė ir dar kartą kokybė. Tai tokioje laboratorijoje dirba prie ir dabartinių analizatorių apie 40 žmonių, kai mes pilnai automatizavom procesus, pas mus dirba 8 laborantai. Išsitirti dar nebuvo taip paprasta, sako laboratorijos Antėjos specialistai. Į procedūrų kabinetą jums reikės atvykti vieną kartą kraujo paėmimo procedūrai. Užsiregistravus jūs mūsų sistemoje, žinutę gausite prisijungimo kodus, su kuriais prisijungę tyrimų eigą galėsite sekti tiesiog iš namų. Atlikus tyrimus, jūs pakartotinai informuosime žinutę apie proceso pabaigą. Mes ko siekiame?
Pas mus dirba didžiulis gydytojų kolektyvas ir aš pati esu gydytoja ir už tai visą laiką noriu, kad ta diagnostika nebūtų tik tai tyrimai, skaičiai, normos ir žmogus nežino, ką toliau daryti, kur kreiptis. Ir aišku, labai nusigazdina, jeigu randa nenormoje, tada be abejo visą galis guglis ir prisiguglina iki tokių lygų, kad ateina su labai sunkiom diagnozėm, nors tai visiškai nėra. Tai pas mus dirba visa gydytojų komanda, kuri pataria pacientui, kokius tyrimus pasidaryti. Yra paruoštos medikų programos, kurios rekomenduojamos kai kuriais atvejais. Ir gerai besijaučiantiems, kaip sakiau, tiesiog pažiūrėti, kas vyksta organizme. Ir jau sergantiems. Ir mes vėlgi nepaliekam paciento vieno, tai yra gydytojai, kuri gali konsultuoti tiek gyvai tyrimo atsakymus, tiek telefonu. Reiškia, pacientui reikia atvykti pas mus vieną kartą. Kaip sakiau, vasarą atvykai, prisidavei kraujo, nudėja dar kitaip negalime mes jo paimti. Ir laboratorija atlieka savo darbą, gydytojas sutartų laiku paskambina pacientui, interpretuoja jo tyrimo atsakymus. Tai, kaip sakiau, vasarą galima atvažiuoti prie jūros ir gauti ir tyrimo atsakymus į savo elektroninį paštą arba prisijungus prie mūsų sistemos, tik kai atliekame ir be abejo konsultaciją iš karto, netgi tą pačią dieną. Tai kodėl mes teigiamės miestuose, miesteliuose ir ne tik Kaune, Vilniuje, Klaipėdoje. Tai kaip ir minėjau, šiandien dienai prie transportavimas tikrai yra saugus ir galima mėginius gabenti be jokio pažeidimo, tai neįtakoja tyrimo kokybei, o kraują paimti arčiau žmogaus, kad žmogui nereikėtų važiuoti. Nes aš kaip visada sakau, atvežkite mums kraują, nereikia pačio žmogaus, svarbu, kad turėtume mėginį. Šiandien, lapkričio 9-ąją, pasaulinė kokybės diena. Kokybė sudaro daugybę veiksnių, kurių vartotojas dažnai nežino. Kas ir kaip užtikrina maisto produktų kokybę, papasakojo uždarosios akcinės bendrovės Daumantai LT atstovė kokybei ir maisto saugai Zita Čepulytė. Kalbant apie maistą, reikia kalbėti ir apie maisto saugą, ir apie jo kokybę. Bendri reikalavimai yra apibrėžti ES reglamentų, Lietuvos įstatymų higienos normų. Įmonė, kurdama savo produktą, privalo vadovautis visais teisiniais norminiais aktais. Maisto saugos rodikliai yra privalomi, o kokybiniai kiekvienam produktui yra kuriami skirtingai. Uždarojoje akcinėje bendrovėje Daumantai LT įdiegta integruota maisto saugos ir kokybės vadybos sistema, kuri yra sertifikuojama pagal du tarptautinius standartus. Vieną iš šių standartų Lietuvoje turi 53 maistą gaminančios įmonės. Pirmiausia, jis reikalingas, kad būtų galima eksportuoti produktus į tą šalis, kurios jį pripažįsta ir be jo produktų neįsileidžia. Pavyzdžiui, Skandinavijos šalis. Žinoma, šio standarto dėka kiekvienas Lietuvos vartotojas gauna papildomą garantą, kad gamybos sistema yra ypač griežtai kontroliuojama nepriklausomos organizacijos. Ši organizacija Daumantuose atliko 12 auditų, jie atliekami kartą per metus tik tuo atveju, jei rezultatai yra geri. O jei daugiau netitikimų, auditą atlieka kas pusmetį arba visai nesertifikuoja. Uždaroji akcinė bendrovė Daumantai LT yra sertifikuota jau 12 metų. Prieš porą metų buvo išleista nauja standarto dar griežtesnė versija, su kuria buvo pristatytas ir naujas vertinimas. Pagal jį antri metai gauname patį aukščiausią A įvertinimą. A tai reiškia, kad mūsų bendrovė užtikrina aukščiausią kokybės ir maisto saugos lygį. Valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba tikrina produktų kokybę, maisto saugos valdymo sistemą bei pakuočių tinkamumą. Patikrinimo metu imami produktai ir juos tyria Nacionalinis maisto ir veterinarijos rizikos vertinimo institutas. Meteorologijos centras tikrina, ar nėra svorio neatitikimų. Mes galime garantuoti, sako uždarosios akcinės bendrovės Daumantai LT atstovė Zita Čepulytė, kad iš įmonės neišvažiuoja nei vienas nekokybiškas produktas. Kokybė įrodyti kiekvienai produktų partijai atliekami tyrimai. Vartotojas mato patį produktą, pakuotę ir ženklinimo etiketę. Kiekvieno produkto gamyba prasideda nuo atidaus žaliavų ir pakuočių tiekėjų pasirinkimo. Dirbame tik su patikimais tiekėjais. Mums svarbiausia ne tik kaina, bet ir kokybė. Mūsų tiekėjai ilgamečiai verslo partneriai, kurie suinteresuoti, kad produktai būtų saugus, kokybiški ir svarbiausia mėgstami pirkėjų.
Jei sugedo dviratis ar nusprendėme įsigyti naują, jau ne vieną dešimtį metų sukame į Jono Biliūno gatvę Ruslano Linevo įmonę Geri dviračiai, kur dviratę transporto priemonę išsirinks kiekvienas ir mažas, ir jaunas už jam tinkamą kainą. O nuo šiol čia taisomi ir automobiliai. Senais laikais susiminėdavau ir automobiliais, ir kai stačiau šitą garažą, tai pagalvojau, gal ateis tokia juoda diena, kad dviračiai sustos ir man pradės tekti vėl automobiliais užsiminėti. Tai ta diena taip ir praktiškai ir gavosi. Tai aš nusprendžiau atgaivinti savo seną verslą. Šitam pastate, Biliūno gatvėje 28, pastatėm, reiškiasi, agregatus, tvarkyti automobilius, atliekam diagnostiką, naują įrangą, mechanika yra geri, važiuoklį remontuojam, sankabas, greičių dėžės, aplink visą variklį, nedarom kapitalinių remontų variklį, o šiaip daugiau aplinkui viską. Kvalifikuoti meistrai, dirbantys su naujausia technika, ne tik su remontuos automobilį, bet ir pasiūlys jums kitą įmonės. Vairuotojai atvažiavę gali atsisėsti, yra priimamasis, kur gali kavos atsigerti, robalį suvalgyti. Jeigu tai trumpai užima, jeigu ilgesniam laikui, yra pakeitinis automobilis, kurį duodam pakeitinį automobilį, turim netgi tris juos, nuo didesnį ir mažesnį, ekonomiškus, ir jisai gali važiuoti, už kuriuos pinigai neįmami, tik įmamas tiek, kiek kūro, iki 2 dienų. Ką jeigu laukiam detalių, virš 2 dienų, tada ten simboliškai 3 eurai vieną parą kainuoja. Tai žmogus neliks be automobilio? Ne, žmogus tikrai neliks be automobilio ir manau, kad tikrai čia sąlygos yra labai geros, tai paskaičiavę, kad tikrai jam apsimoka tai daryti. Gamtos mylėtojas bei puoselėtojas Ruslanas Linevas kviečia kraštiečius su draugų kompanija praleisti laisvalaikį tikroje rusiškoje pirtyje, išsikepti kepsnį blynų žeminukėje ar pasigrožėti tvenkinyje akvariume gyvenančiomis žuvimis. Eršketais, karpiais, šamais. O tvenkinys išskirtinis. Jis neužšala, ne džiemą. Sudyba, kurią tokia padariau kažkada tai dėl savęs ir dar draugų, o dabar pagalvojau, kad galima būtų ir išnumuoti. Tai yra pirtelė, požeminė tokia, kur galima būtų šašlaiką įsikepti, pasižiūrėti kažką tai tokio įdomaus. Nu, kažkas tokio, manau, kad neįlynio aš ten sukūręs. Kiek žmonių ten galėtų tilpti? Kokiam progom? Tai galėtų būti progos gimtadieniai ten, ar kažkokie tai užsieniečiai, vat, kaip atvažiuoja, vat, mėgsta, vat, paprašo, leidžia, reiškiasi, tai kainuoja 100 eurų. Jeigu ten kokie 10 žmonių, tai po 10 eurų kiekvienam žmogui, manau, tikrai nedaug, kadangi pirtelė rusiška, sužadyto akmenim, šaltas upelio vanduo, kas nori gali eiti į upelį, kas nori į šaltinę nusipilti, plius į tą kainą įveina mano pagautą šviežią lydeką, ištroškintą savo sultyse. Tai tikrai manau, kad gerai. Tai gali ir pasivaišinti, ir išsimaudyti, ir palisėti. Taip. Yra ir vaikam, yra batutas, kur gali pašokinėti, supynės. Reikia atvažiuoti ir pamatyti. O žiemą? O žiemą lygiai taip pat žiemą mes asmeniškai tai žvejai dar daugiau pasikaitinti toj pirtelėje pasidėti, žuvį pagavus ištroškinti, dar yra fainiau. Pirtelėje ar greta įrengtoje salėje galima atsigauti po darbų, pabūti su šeima, draugais ar tvenkinio viduryje įrengtame namelyje, klausantis kaskadomis krentančio vandens šniokštimo, išgerti puodelį žolelių arbatos. Kiekvienas skuba ją pamatyti, kiekvienas nori ją išbandyti. Baltikum išmanioji televizija. Sustabdyk, atsuk įrašą, paleisk jį nuo pradžių. Susikurk asmeninę paskyrą kiekvienam šeimos nariui. O papildomus TV paketus užsakyk ir keisk tiesiog ekrane. Baltikum išmanioji televizija. Ar tu ją matei? Ar tu ją bandei? Lapkričio 10 dieną 17 val. Daugio kultūrėme centre parodos Nėra to blogo, kas neišeitų į meną atidarymas. Parodos autorės Rasa Černeckienė ir Jurgita Grigarienė. Lapkričio 11 nuo 11 val. Mikalojaus Daušos viešojoje bibliotekoje Moters šeštadienis. Pirmoje dalyje judesys moters pasaulyje, judesio terapija ir meditacija, meditacija poezijoje ir muzikoje. Nuo 14 val. Pietus, atsineštų receptų dalinimasis ir ragavimas.
Antroji dalis – moters pasaulis flamenko šokyje. Dangus ir žemė – vidinis pasaulis judesyje. Judesio ribos ir bendras dalyvių šokis. Kūno judesio terapijos praktika ves flamenko šokio studijos vadovė Liucija Puidokaitė iš Vilniaus. Registruotis telefonu 8-687-10658. Teatralizuotas humoristinis šou Linksmybių mugė. Kėdainių kultūros centre lapkričio 15 dieną 18 val. Maloniai kviečiame apsilankyti ir praskaidrinti nuotaiką. Lapkričio 22 nuo 10 iki 12 valandos Kėdainių kultūros centre Kėdainių kino studijos mėgėjas projekto renginys susitikimas su Kėdainių kino studijos mėgėjas įkūrėjas Vitoliu Lomakiu ir Adolfu Morėnu. Bus geriausia filmų retrospektyva. Lapkričio 10 dieną 14 val. Organizuojamos kūrybinės amatų dirbtuvės, tradicinė liaudės grafika medžio raižiniai. Kūrybinius užsiėmimus ves tradicinių amatų meistrė Odeta Tumėnaitė Bražėninė. Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriuje, Parko gatvė 6, lapkričio 16 dieną, 18 val. Vilniaus teatro atviras ratas spektaklis Teroristas. Bilieto kaina 8 eurai, senjorams neįgaliesiems ir grupiai perkant 10 bilietų 5 eurai. Bilietai parduodami Vilainių skyriuje nuo 9 iki 12 ir nuo 13 iki 17 valandomis. Informacija telefonu 683-11 arba 8686-69804. Kėdainių kultūros centre lapkričio 17 dieną 17 val. Tado Vidmanto komedija 3 milijonai eurų. Lapkričio 17 dieną 17 val. 30 minučių daugiakultūrėme centre charizmatiško kvarteto Subtilu Z koncertas. Bilieto kaina 7 eurai. Kėdainių kultūros centras ruošiasi Lietuvos šimtmečio dainų šventėj vardantos. Lapkričio 18 dieną 16 val. Kultūros centre Kėdainių rajono dalyvių, folkloro kolektyvų, grupių, pavienių atlikėjų atranka į folkloro dieną didžių žmonių žemė. Lapkričio 21 dieną 11 val. Kėdainių kultūros centre Panevėžio teatras Menas pristato Aleksandro Milne spektaklį Mikė Pūkuotukas. Inscenizacijos autorius ir režisierius Rimantas Teresas. 18 val. Kultūros centre Michaelio Makyvero spektaklis 37 atvirukai. Kėdainių kultūros centras lapkričio 23 dieną 18 val. Pristato Giulijos gyvo garso koncertą Iš širdies į širdį. Programoje geriausios ir populiariausios bei naujos dar negirdėtos dainos su gyvo garso grupe Combo Band. Lapkričio 25 dieną 16 val. Kėdainių kultūros centre Cezario grupė pristato spektaklį Tamošius be kepurės. Kėdainių rajono paraplegikų asociacija vykdo projektą Mūsų stiprybė bendruomenių vienybėje. Projektas skirtas tarptautiniai neįgaliųjų dienai paminėti. Kviečiame visus Kėdainių rajono gyventojus dalyvauti renginiuose. Lapkričio 16 dieną 11 val. Mokymai – kaip suvaldyti stresą ir sukurti sveiką gyvenimą. Lektorė Aistė Garškaitė. Lapkričio 22 dieną 11 val. Edukacinė programa – paroda – parodi, ką moki Kėdainių miestui. Gruodžio 2 dieną visiems rajono neįgaliesiems šventė Pabūkime kartu. 10 val. Mišio Švento Juozapo bažnyčioje. 11:30 ansamblio Unoravi iš Telšių koncertas. Vaišinsimės kareivišką košę. Visi šie renginiai vyks Kėdainių kultūros centre. Lapkričio 18 dieną 16 val. Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriuje vakaronė Šokim, trypkim, linksmi būkim. Dalyvauja Surviliškio skyrius liaudiškos muzikos kapela Liepupis ir Vilainių skyriaus mišrus vokalinis instrumentinis ansamblis prie Nevėžio. Norintis pasivaišinti vakaronės metu, vaišes atsineša patys. Lapkričio 22 dieną 18 val. Vilainiuose vakaras susitikimas ir juokais, ir rimtai. Dalyvauja Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriaus mišrus vokalinis instrumentinis ansamblis prie Nevėžio ir Vilainių skyriaus vyresniųjų liaudiškų šokių grupė Volungė. Lapkričio 23 dieną 19 val. Vilainiuose vokalinės instrumentinės grupės Nemuno krantai koncertas. Bilieto kaina 5 eurai, koncerto diena 6. Bilietai parduodami Vilainių skyriuje. Gruodžio 3 dieną 14 val. Kėdainių kultūros centre Advento popietė Leliumai.
Dainuosime Advento laikotarpio dainas, žaisime žaidimus, spėsime ateitį, dvasiškai pasirengsime sutikti šventąsias kalėdas. Džiaugsimės buvimu kartu su Vilniaus kultūros centro folkloro ansambliu Jori, vadovė Rūta Aleksiūnienė. Popietės svečias Kėdainių Švento Juozapo parapijos klebonas kunigas dekanas Norbertas Martinkus. Kėdainių arenoje gruodžio 19-18 valandą muzikinė pasaka Tili Dūda. Ateikite! Ne tik mažieji, bet ir suaugusieji. Gruodžio 26-ąją, antrąją kalėdų dieną, 18 valandą Kėdainių arenoje, šventinis Gyčio Paškevičiaus koncertas. Kartu su Gyčiu koncertuoja grupė Crazy Crow ir Kapela.